Ir prieš sezoninėse rungtynėse Klaipėda tikrai rodė gerą žaidimą, taip lengvai laimėjo prieš Lietuvos rytą, tai mes važiavom tikrai su baime, net tai su baime, o netgi mintyse buvo toks dalykas, kad garbingai sužaist. Vis tiek, kaip bebūtų, mes dar visą beveik naują komandą, tas mūsų žaidimas kažkur dar nesiklyjuoja, tai pasakysiu, tikrai buvau nustebintas vyrų žaidimu. Ypač gynyboj, puolime dar mes strigom kažkiek, bet ypač gynyboj leisti vis dėlto ten gale, galimėtėm, bet Klaipėda, žinom, atvažiuoja Eurolygos komandos, sugeba 80-90 taškų įmesti. Tai aš manau, netgi tas 70 buvo 3 taškai prieš tą, tai aš manau, visai neblogas rezultatas gynyboj. Ką daugiau pasakyti, nežinau, gal paklauskite geriau. Klausimai? Taip pasakė, kad daug naujų žaidėjų, kaip tas gal pavieniai kažkiek žaidėjai galėtų, tas pas Tomas Delininkaitis, kuris sakė, kad šiandien buvo lyderis, nors jam kaip ir nekrito tie metimai, kaip jo rolė? Ne, nu, tai suprantat, nu kaip gali, po pergalės visą laiką žmogus visą laiką atleidė, jeigu būtum pralaimėję už tą prarastą, už tą paskutinį netitvertą bylos būtų gavęs ir būčiau pasakęs kažką kito, bet dabar nusirašo visos klaidos, viskas, tikrai visi, tikrai pagal protokolą žiūrint, visi žmonės, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, visi, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 žmonių pelnė taškus. Aš manau, neatsimenu niekada tokių čempionatų, kad Prienuose tai būtų. Per visus, nes visą laiką būdavo pas mumi 5-6 žaidėjai vedantys, 7, nu dar 8 kažkiek. O čia vis tiek kiekvienas tas pasijaunas Miniotas įėjo tą laiką įmetė 3 taškį. Labai malonu vienas dalykas, kai Klaipėda, kad pabėgo, kai 10 taškų mes sugebėjom vėl grįžti į žaidimą. Taip, daug jaunimo ir daug žmonių tokių, kur dar realiai, kai treneris, aš jų iki galo nežinau, ką jie gali. Bandomės viską užtat ir ant galo, tuos visus bandžiau, kaip sakant, tam duoti Delininkaičių žaist, kuris daugiausiai yra patyręs.